bandom. Labas, Viktorija. Labas, o man taip prie jo, ne? gali arčiau, gali kaip tau patogiau. Nes noris taip atsilošti. Noris atsilošti, gali arčiau tada mikrofoną, čia, žodžiu, viskas gerai. Patogu, mes kaip namie turėtumėm būti. Klausyk, žinai, labai norėjau tave pasikviesti. Nes mano draugė, su kuria nesnei kalbėjau, sako, žinai, man ta Viktorija Kučinskaitė yra tokia crazy. Ir aš pagalvau, ar tu, Viktorija, jautiesi gyvenime crazy? Aš tikrai jaučiuosi dėl standartinė. Čia 100%. Vat šiandien, pavyzdžiui, einu iš sporto klubo į parkingą ir mano mašina visiškai skiriasi nuo kitų. Ir aš pati, žinai, juokiuosi, kad ne tik aš, bet ir viskas aplink, žinai, mano namai, mano vaikai, mano mašina, mano profesija. Viskas labai labai skiriasi nuo bendros masės. Tai nežinau, ar aš krizė, bet aš tai tikrai kitokia. Bet esmė, kad tu pati jauti, kad aš esu kitokia, ne? O tas jausmas tave nuo pat mažumės, paauglystės persekia, kad tu kitokia. Žinok, jo, nežinau kodėl. Aš tokia gimiau. Aš visada žinojau, kad aš būsiu drabužių dizainerė arba dailininkė. Man nekilo klausimų, kaip kiti, pavyzdžiui, stojo, aš pamenu, mes baigėm mokyklą, 12-okai, ir visi klausė, o tu kur nors įstoji? Aš sakau, kaip galima užduoti klausimą, ar tu kur nors įstoji? Nu, nes tugi turi žinoti, kur tu nori stoti realiai, ką čia per kur nors, žinai, tai aš kaip buvau maža, aš jau žinojau, ko aš noriu, tada labai ryškiai. Ir aišku, kad aš labai, mano interesai buvo kitokie, pavyzdžiui, aš galėjau su spalvotais pieštukais užsidaryti namuose, man net kompanijos nereikėjo, pavyzdžiui. Viena pati, ar ne? Bet iš kur tas pojūtis, ta prasme, ar tavo mama, ar tėtis, ar močiutė, ar aplinka, žinau, kad tavo sesė tokia pat meniška, ar ne, ne plaukų stilistė, Margarita, bet nu iš kažkur ateina tas dalykas, nėra, kad ar dievulis davė tau? Aš tai galvoju, kad dievulis, galima pavadinti dievulis, visata, žinai, daug kas taip yra vadinama, bet realiai tie talentai yra duodami žmogui ir jisai turi juos išgrininti ir pagal juos gyventi. Nes jeigu tu nedarai tai, kas yra pagal tavo prigimti, tai tu tada tiesiog išnaudoji gyvenimą veltui. Žinai, kas yra labai įdomu apie tavo vat, prigimti, kalbant apie dizainą. Prieš porą metų man tai atrodė, kad Viktorija Kučinskaitė yra lygų tiulio fėjai, nes atrodo visi interviu tik tai apie tai, kaip tu suknelės kuri, kas antra moteris nori tavo suknelę turėti. Ir dabar aš tave matau kitokią, nes atrodo, kad Viktorija Kučinskaitė yra visų pirma lygų moteris, kuri myli save ir turi begalę skirtingų veiklų. Tuo transformacija vyko, nu va, sakau, metam bėgant, tai ar tu gali man pasakyti, nu ko viskas prasidėjo, kaip taip nutiko? Atsitiko taip, kad kadangi mano tikslai vis laiką buvo su darbais, net nuo vaikystės, aš žinojau profesiją, ne? Tai aš tam darbe užsibuvau. Užsibuvau ant tiek, kad po to nesupratau, kas aš esu pati ir ko aš noriu. Nes aš tik tai žinau, kad aš moku išpildyti norus, pas mane ateina nuotaka ir aš darau jas pagrindinę gyvenimo suknelę, svajonę, o kas, prasme, o kai aš išeinu iš to darbo? Aš negalėjau prisiminti, nu, kas aš esu ir ką man su savimi. O tu kaip atrodė tavo dienos, kad tu net negalėjai pagalvoti apie save? Nu, mažutė, jeigu 13 klientų ateina, 13 nuotakų į dieną, 12, tu įsivaizduoji, o pavyzdžiui, nuotaka, čia tau ne bliuzoną nusipirkti. Kad labai reiklė, ne, siaubūnė. Nu, čia pagrindinė žmogaus suknelė gyvenime, tu įsivaizduok. Kokie yra poreikiai, kokie lūkesčiai, iš viso, kaip tas procesas daromas, kokia didžiulė atsakomybė. Ir aš va taip vat, nuo ryto iki vakaro tik tai kepiau svetimas svajonės. Ir tada aš pagalvojau, o kur aš? O kur mano svajonės? Jo, o kur iš viso, o ko aš noriu? Netgi pamenu pirmą kartą, kai susidūrėjau su psichologu, man pasakė, nu tai parašyk, ką tu mėgsti veikti? Ir aš tokia, ups, ką aš mėgstu veikti? Nežinau, sakau, gal į jūrą žiūrėti, bet čia nėra profesija. Bet tai palauk, tu įgyvendinai savo svajonę, turėjai dizaino namus Vokiečių gatvėje, ne pats centras, klientų belekiek. Tai kada tu pajutai, kiek laiko tau reikėjo eiti link to, kad tu perdegtum? Aš manau, kokių 10 metų, nes prieš tai man kiekvienas užsakymas buvo dovana. Aš labai labai branginau juos, aš labai daug savęs atiduodavau tos užsakymus. Bet matyt, yra tam tikras skaičius, kiek tu gali padaryti. Ir kadangi tų suknelių buvo tūkstančiai, tūkstančiai, tai tada po to galbūt tu supranti, kad tu jau ir išpildi tą savo misiją, bet pripažinti savo negali. Kaip ir gaila to pačiu. Tai tu tiek investavai, tai tiek metų. Va dabar, pavyzdžiui, aš kuriu suknelės, ar tai 20 metų. Nu, įsivaizduok, ten yra, aš nežinau, kiek aš jį padariau. Tuos nuotokos įsivaizduok. Tūkstančiai čia ko gero, tos, ne? Tuos, kur ištikėjo prieš 20 metų. Taip. Įsivaizduok, 20 metų santuko, jie vaikus jau užaugino. O tu dar kuri tą suknelės toliau? Aš dar darau tas suknelės. Ir aš galvoju, bet čia, nu, čia ne tik, aš ne tik tai.
Ir labai labai padėjo karantinas, nes aš nebūčiau išdrįsusi niekada nueiti į kokią nors šoną nuo tų suknelių. Niekada. Nes ašgi savo tiksle, ašgi savo svajonį. Taip. O kur man, čiagi mano namai, kur man eiti. Ir kadangi atsitiko karantinas, ir reikėjo atsisakyti ir darbuotojų, pas nebuvo labai didelė komanda, ir reikėjo atsisakyti didesnių patalpų, ten buvo tokių, aš turėjau netgi atsisakyti daug audinių ir visokių daiktų ir baldų, aš pradėjau juos atidavinėti, nes aš tiesiog neturėjau kur dėti. Ir aš galvok, nu čia jau pabaiga, žinai, aš nežinau, ką aš darysiu. Ir aš labai pergyvenu dėl to, kad aš savęs neatrasiu kitoj srityje, aš už viso buvo 8 mėnesius be darbe. Visiškai. Kai COVID-as neprasidėjo, viską atleidai, likai be darbo tiesiog. Aš buvau realiai be darbe. Be darbe. Darbo biržoje. Nes kaip tu drabužių dizainerė, kaip tu dabar esi, kuri kūrė vestuvinės suknelės, o vestuvių nėra. Tai kol prasidėjo ten, vat, praėjo tie 8 mėnesiai, tai aš turėjau tada pabūti su savimi, ko aš niekada nedariau. Ir kai aš pradėjau būti su savimi, aš tada prisiminiau, ką aš dar mėgstu daryti. Aš, pavyzdžiui, aš mėgstu gaminti, aš mėgstu tapyti, aš mėgstu daryti fotosesijas kažkokias. Ir tada prasidėjo kūryba. Bet žinai, vat, aš noriu grįžti tą etapą, nes labai įdomiai viskas gaunas. Ta prasme, tu buvai labai pavargus nuo suknelių kūrimo ir man atrodo, kad tau buvo perdegimas tiesiog elementarus, ar ne? Ir atrodo, tu taip norėjai pailsėti tuo metu, užėjo COVID-as, kaip ir turėjai labai džiaugtis dėl to, bet tau buvo ir baisu, nes tu nežinojai, ką turėsi veikti. Tai susiplakimas, kaip ir norėjai pailsėti nuo to, bet klausimas, o ką daryti toliau? Bet mes visi taip gyvenime, mes turim kažkokią rolę, mes savo rogės ir mes važiuojam, kol nenumirštam. Nu, nes realiai, tu nesustosi vidurį kalno ir nepasakysi, nežinau, gal aš šiandien nesurogiam, gal aš šiandien noriu žibučiai įtirinti. Nu, nepadarysi, nes yra atsakomybė, yra šeima, yra tie žmonės, kurie dirba. Pas mes 13 žmonių įmoniai dirba. Aš sakysiu, nu, mergaitė, žinot ką, gal aš nebenoriu suknelių daryti. Gal aš kažką eisiu, paveiksiu pati. Bet tuo metu tai labiausiai norėjai pagalvoti apie save, galų gale vis tiek kažkokie turėjo būti požymiai. Pavyzdžiui, kaip tu pajutėjai tą perdegimą, ar tai yra tiesiog, kad aš nebenoriu į darbą, ar tai yra kažkokie fiziniai pojūčiai, ar tai yra šeimoje galbūt netgi problemos, kad nu, aš tiesiog nebematau vaikų, vyro. Per visur, žinok. Visų pirma, pas mane praskrandi. Tai išeina mane pradeda pykinti, ten vos ne iki vėmimo. Aš negaliu realiai normaliai išgyventi dienos, žinai, man problema tada su maistu, problema iš visų, man visai yra blogai, visai ką blogai jaučiuosi. Perdegimas dar tame yra, kad, pavyzdžiui, tu nenori kurti suknelės. Pas tave ateina, tu jau jauti, kad nenori tavo kažkaip jau smegenys, sako, gal nereikia dar tų suknelį. Ir po to netgi beprasmybė tokia, nes kiek tu jų nepadarytum, jų vis tiek mažai. Ir kiek tu nepadarytum, tu vis tiek, kai susimokė visus mokesčius ir atlyginimus, tu vis tiek neišloži nieko. Ir aš taip galvoju, šakės, nors aš tiek žmonių išlaikau, o kas man, žinai, atrodo, kad netgi buvo pojūtis, kad aš nedirbu pati sau. O dirbu tiesiog kitiems. Įsivaizduoju, vat, kaip atrodo verslas tavo, bet jau tiesi kaip samdamas, nes tu turi aptarnauti visų pirma visus žmonės, kurie su tavim dirba ir, sakau, ir sumokėti visus mokesčius ir tą patį nuomą ir taip toliau. Tai buvo, nu, košmaras. Realiai, menininkų atsidur tokioje situacijoje, tai tikrai neplinkėčiau. Ir jeigu tu pamatysi, kad labai daug dizainerių, šiaip mūsų Lietuvoje, nueina nuo šito amato, nes tiesiog jisai yra jis yra toks, kaip čia, nežinau net, kaip čia bet žodžiu. O dėl ko nuina? Žinok, aš atsimenu prieš porą dienų skaičiau tavo Instagram'e, kad tu sakai, va, buvo laikai, kai Lietuvoje buvo galima kurti meną. Ir galvoju, tai kas pasikeitė? Nu, atrodo, žmonių yra, žmonės geriau gyvena, pinigų daugiau turi, bent jau apie, tarkim, Vilniuje, nekalbant. Tai kame problemas? Atrodo, tik tai kurk tą meną. Jaugi nėra kas pirktų. Tai pažiūrėk, kodėl tada tie dizaineriai užsidaro masiškai, ne? Uždaro parduotuvės. Kurie, ir ne tik kurie meno dalį, kurie tiek drabužius bandė kurti pas mus, matai, tokia ekonominė situacija, ne, kad tu negali iš dizaino gyventi padoriai. Tau visą laiką neužteks algom, patalpom, audiniam ir dar tos kainos visą laiką auga. Realiai gaminti neapsimoka Lietuvoje jau keletą metų. Ir aš kalbu čia apie kiekvienos dienos drabužį, ne, vat kasdienės suknelės. Jas, pavyzdžiui, apsimoka jas iš kažkur nusipirkti ir atvežti parduoti, negu pagaminti. Su gamyba jau viskas, pas mane kasdienį drabužį baigta. Dėl vestuvinių ir proginių apsimoka, bet tu tiek atiduodi savęs, kad realiai po šito sezono vestuvinio, žinok,
Aš irgi galvoju, dieve, ar man turbūt pusę metų dabar reikia pasidėti ir pažiūrėti lubas, kad aš galėčiau vėl tiek priimti nuotakų, kiek buvo šį sezoną. O tai kiek buvo tų nuotakų? Aš niekada nesakau skaičių, bet noriu pasakyti, kad žmonės šiaip sudėtingėja labai. Nuo karantino tai prasidėjo, aš manau, tiesiog žmonės ir atprato galbūt bendrauti padoriai. Ir kažkas yra, žinok, su etika, su normų suvokimu, yra labai labai daug didelių problemų iš tikrųjų ir tu matai, kad žmonės neadekvačiai elgėsi netgi. O aš supratau, kaip tokia, aš ne tik suknedaru, aš ir kaip psichologė. Tai tu neįsivaizduoji, kiek aš visko matau, kiek aš emocijų matau, kiek aš turiu per save perleisti ir po to aš galvoju, dieve, aš va dabar supratau, kodėl vestuvinės suknelės kainuoja brangiau. Nu, nes čia net nesuknelės. Čia toks... emociškai labai sudėtingas darbas, ne? Ne tik suknelės sukurti. Čia labai sudėtingas darbas, po kurio tu iš viso labai sunkiai po to kitą žmogų priėmi. Ir labai sunku, net kai ateina nauja klientė, tu jau žinai, kad atėjo ne tik labai faina suknelė, bet ir naujas problemas. Nes ko gero tau viską vis tiek išsipasakoja, ne tas naujas atėjęs žmogus. Tai man parodo visas emocijas, nuo iki, visas. Bet žinai, dabar aš galvoju. Aš mašiau, kad tu perdegi su Tiulio fėja, padarai pertrauką, atėjo COVID-as, pakalbėsim apie tai, kaip atradinėjai iš naujo save. Bet atrodo, kad tu vėl grįžai kūrybą. Tai dabar kokia etape yra Tiulio fėja ir būtent vestuvinės suknelės? Vėl brendi į tą, kur daug suknelių, daug darbų? Nu, vat, durna, aš nesimoku iš klaidų. Nu, tikrai taip, žinok, tikrai. Turėčiau pagal viską pakelti kainas ir tiesiog priiminėti mažiau klientų. Jeigu aš gerbčiau save, jeigu aš klausyčiau savęs. Bet žinai, aš tokia noriu būti reikalinga, aš tokia, jeigu ateina ir nori mano suknelės, nu negaliu, kaip man taip svarbu, nes būtent mano braižas, būtent va tai, ką aš darau. Nu ir susileidžiu, supranti, ir aš tada, jo, aš priimu per daug tada žmonių, o taip negalima, aš manau. Reikėtų palikti savo laiką. Ir dar ne tik su vestuvinėm, ašgi dabar dirbu dviejuose darbuose, ašgi darau dar laivus. Taip. Ir parduodu drabužius iš Italijos, tai realiai aš dirbu dviejuose darbuose. Ir dirbu, pavyzdžiui, kiekvieną sekmadienį aš dirbu su laivu. Būna po laivo, aš grįžtu namo 10. Mes valgom tada suvirti kebabus. Nes jokie, aš jau nepagaminsiu, aš jau be jėgų. Visos kavinės uždalytos, tai ką, lieka magdakas arba kebabas. Tokia meilė savo, žinok. Paprastas dizaineris gyvenimas, ane, taip atrodo iš šono. Jo, jo. Kaip, mes karalienės bobas paprastas. Nu, vat, labai gerai pasakyta. Klausyk, Viktorija, atrodo, tu be darbo vis tiek negali gyventi, ne? Aš žinau, grįžti į tos darbus pastoviai, bet kaip tada atrodė ta COVID-o vis dėlto pradžia, kai reikėjo padaryti tą tokį šiftą gyvenime? 13 klienčių per dieną, nuolat siuvimai, primatavimai ir pukšt nebėra ką veikti. Nes daugelis žmonių labai džiaugiasi. COVID-as, valio, pasivaikščioti, pabūti, žinai. O kaip tu išgyvenai? Nu, aš nemanau, kad kitą dieną atsikėlė ir galvoju, nu, va, pradėsiu dabar topyti, nes labai norėjau visą gyvenimą. Nu, kaip atrodė ta pradžia, 8 mėnesiai, pradinėjimas savęs? Nu, pirma, kai buvo pirmą kartą, kai mus ten uždarė ten ant 2 mėnesių, aš dar galvoju, kad čia jokeliai. Nu, kad pasaulis tikrai nepasikeis, žinai, nieks neišsigando. Bet po to, kai jau grįžom ir supratom, kai pradėjo atšaukinėti vestuvės, vienas po kitų perkelinėti ir taip, tai labą dieną perkeliu vestuvės, labą dieną atšaukiu vestuvės, labą dieną ta, ir mano papkė taip, tu, žinai, mažėja, o žmonės tai yra, o patalpas tai yra, o viskas yra. Nu ir tada ką, pradėjo atkritinėti mano visas personalas tiesiog. Ir aš suprantu, kad tai nulink to, kad aš liksiu viena. Tai buvo, ir aš supratau, kad, nu, realiai čia yra tragedija. Aš netinku savo salono, kurį aš kūriau tiek laiko. Mes tą paskutinį saloną, kur mes dirbom, investavom tiek pinigų, žinok, mes galėjom namus išremontuoti visus. Mes išremontavom patalpą, nes norėjom, kad būtų aukšto lygio salonas. Ten visokios veidrodžiai, krištolas, visa kita, kad aš turiu atsisakyti to salono. Kaip ir tu tada atsisakai ir savo statusu, realiai, kad tu esi žinoma dizainerė. Nu, sėkus, tave ateina gyvai, primatavimai. Tai atsisakai savo kaip ir statusu. Jeigu tu, o kas tu be tos profesijos? Jeigu tu 20 metų, tik tai rūpinaisi profesiją, o daugiau nieko. Pas tave daugiau nieko nėra, supranti? Nežinau, tai nežinočiau, ką daryti. Atima paskutinį, vienintelė tavo suknelė, atima realiai ir kas tu lieki? Nu, nuogas tiesiog. Ką tu darysi gyvenime? Aš žinok, buvau šokė. Ir buvo, aš pamenu, kai aš viską turėjau išvežti į mažesnę patalpą, dvigubai mažesnę. Ir man netilpo nei baldai, nei rūbai, nei audiniai, kai aš pradėjau juos dalinti per visokius skelbių, imkit, pasiimkit, kažkokius audinius pardavinėti.
Turėsime, aš tai dariau užtikrintai, bet žmonės nematė mano ašarų, nes aš grįždavau namo ir aš žliumdavau prieš miegą ir pas ne valerijono buteliukas stovėjo. Geriausias draugas, skaičiau, kad tavo buvo, jo, ne valerijonas. Tiesiog prie lovo stovėjo, man jisai net nebesmirdėjo, nes čia buvo išsigelbėjimo kvapas. Kaip rytinė kava, žinai, tai valerijonas atsikeli. Dabar klausai, kiek tu valerijono gali gerti, pagėlį savaitę, dvi, nu bet kažką, toliau reik daryti ir gyventi iš kažko. Aš dariau, aš sakau, aš krausčiausi į mažą patalpą, kur tiesiog aš galėjau ją tada išlaikyti kažkiek laiko, nedirbant, žinai, nu tiek to, kad būtų kaip sandėlis jau arba vieta, kur galima susitikti su viena kita klientė, nes kažkiekgi jų vis tiek buvo, mažai, nu bet buvo etapas, kai iš viso nebuvo, žinai, bet turi mani, kai tas perimas, žinai, kai kažkiek dar liko tų klientų, kur reikia aptarnauti. Sakau, tas atidavinėjau baldus, ten ruošiau tą patalpą, ta patalpa buvo visa, žinok, kaip spinta, užstatyta visais baldais, jinai man buvo praeiti netgi. Aš dusau toj patalpoje ir po to sakau, ir tu lieki vienas, ir tu galvoji, nu nežinai, ką daugiau gyvenime daryti, nežinai tiesiog. Aš man tik verki, galvoju, kodėl čia to taip atsitiko, ir realiai jauti didelį, didelį praradimą jausmą, kur labai labai skauda. Bet lygtai ir po to, kai praėjo laikas, aš supratau, kad aš, žinok, ne tik praradau, nu va tą gal, žinai, savo įsivaizduojamą tą tokį statusą ir tą saloną ir visą kitą, o praradau ir daug problemų, nes ta atsakomybė už žmonės, už tas visus tie dideli kaštai, kad tu turi išlaikyti tą, žinai. Ir tu galvoju, dieve, nu tai aš dėl įvaizdžio iš tikrųjų tiek daug turėjau arti, o kam? Tai buvo ne dėl manęs, o dėl to, kaip jūs mane matote. Dėl kitų, ar ne? Taip, ir galvoju, zin man, kaip jūs mane matote, žinai, po to svarbu, kad aš būčiau laiminga. Ir man pasakė viena draugė, nu tai sako, net jeigu tiulio fėjos nebus, bet Viktorija tai yra. Ir jis žino tą patį ir moka tą patį. Ir jos įgūdžiai tokie patys. Ir taip toliau sako, tai tu tikrai neprapulsi. Nu ir realiai, žinok, po to praėjo tie 8 mėnesiai. Ir pas mane vėl prasidėjo žinutės per Instagramą, per Facebooką, aš noriu tos suknelės, noriu tos. Nuotokos net negalėjo važinėtis, pavyzdžiui, per jau po to dar, ne, nes ten yra dėl karantino ribojimo. Taip, buvo ribojamos savivaldybės, ten judėjimas, jo. Tu ir kaip aš darai? Tada... Man tiesiog atsiūsdavo išmatavimus. Aš nusiūsdavo video, kaip išsimatuoti, atsiunčiu, pavyzdžiui, kokias Norvegijos išmatavimą, aš padarau suknelį ir nusiunčiu. Ir ką, viską tiko? Aha. Viskas gerai buvo, ne? Nebuvo tokio, kur, nu, sorry, Viktorija, atgal, žinai, tau į Lietuvą suknelę. Viskas tvarkoja. Ne vieno karto. Tai tavęs neįmanoma sustabdyti realiai. Net per COVID-ą tu sugebėjai atrasti būdų, kaip galim išgyventi, ne? Ir dar aš pradėjau tapyti. Ir aš pardaviau paveikslus, pavyzdžiui, kurios tiesiog... Puslapį internetinį mačiau, kad turi. Nu, perka tiesiog, žmonės, ane? Jie, aš dabar jau irgi metą laiko aš jau netapau, nes dabar pas ne du darbai, aš kitau pasakau. Dabar taip. Aš ir vestuvinės, ir suknelės iš Italijos pardavinėjau. Taip. Tai dabar nėra laiko tapybai visiškai, bet, pavyzdžiui, ką tapiau, tai aš pardaviau paveikslus. Ir jie buvo labai, jų labai norėjo, vat kas keista, ne? Aš, žinok, turėjau vieną... Kaip čia to pasakyti? Aš mėgstu visokias ceremonijas, visokias meditacijas ir taip toliau. Aš jį praėjus labai daug. Ir viena iš tokių stipresnių ceremonijų buvo tokia, žinai, kur aš tiesiog pamačiau, kad viską, ką aš darau, virsta drugeliais, žinai, ir tie drugeliai skrenda į visokius, turiuose, vat kaip kažką priliečiu, ne, ir tas taip. Daiktas virsta drugeliais ir išskrenda, tai man stojuosi su tuo, kad bet ką aš darysiu, aš suprantu, aš sukursiu tą reikiamą energiją ir man grįžta pinigais. Ir iki tokį lygį aš galiu pasakyti, nežinau, ar jūs jį tai iškirpsit ar ne. Paliksim. Aš to, pavyzdžiui, šitoj meditacijoje, aš netgi pamačiau, kad aš galiu padaryti iš šūdo drugelį. Rimtai? Taip, aš realiai padaryti drugelį iš šūdo. Tai realiai, ką aš bedaryčiau, vis tiek mano pastangos virs pinigais. Ir pas mane net nėra ne vieno hobio, kuris nevirsta pinigais. Tai realiai, aš neprapulsiu tai tikrai, nes aš turiu daug labai. Talentų, nu ir žinai. Labai daug veiklų turi. Žinai, kaip sako, iš šūdo išspausti vašką. Va, taip, labai negražus tas pasakymas, taip. Bet iš tikrųjų... O aš iš šūdo drugelis darau ir jis puikiai parduodu. Tik klausyk, paveikslai tada į užsienį, po to suknelės vis tiek nestojo, ne, kadangi irgi moteris norėjo puoštis, nu vis tiek vestuvės tai vyko per COVID-ą. Tai tos veiklos darbinės tu turėjai, man atrodo, va tiek ir tiek. Bet o kaip tu pradėjai su savo meditacijom, su savo visokiom praktikom, kaip atradai kelią, nes iš tikrųjų nebuvo kur nueiti per tą COVID-ą, tai čia, nežinau, iš to neturėjome ką veikti. Čia prieš COVID-ą, žinok, čia dar kai aš dirbau ariau ir aš supratau, kad vat, manęs tai nėra, o kaip man čia pailsėti, o kaip man čia padaryti, tada prasidėjo meditacijos. Aha. Ten visokios to veiklos, kur tu važiuoji pamedituoti savaitę arba tik savaitgalį, žinai, visokios tokios, žinai, praktikos, kvėpavimo, bet tam
reikalingas mokytojas. Tu negali tiesiog atidaryti YouTube ir ten surinkti meditaciją ir pasidėti. Kad gaidintų, ne tave kažkas, ta prasme, turi būti. Turi būti žmogus, kuris tave tai. Nu, kuris turi tam, nu, kuris turi tam įgūdžių. Tai, pavyzdžiui, aš turiu savo vieną meditacijos mokytoją pačią nuostabiausią, kuri man labai patinka, kuris daug su manim praėjo. Ir po to jau kitur, žinai, aš randu kitų žmonių. Žinai, kaip sako, jeigu nori mokytis, mokytojas atsiranda visada. Tai vat, jeigu tu turi užklausą tokia visatai, kad tau reikia tokios pagalbos, tu būtinai kažkaip atrasi tokį žmogų, kuris tau ir padės. O po to kitą žmogų, o po to dar kitą žmogų ir taip toliau. Bet o ką duoda tos praktikos? At, pavyzdžiui, meditacija, kvėpavimas, dabar, žinai, klausys mūsų žmonės, sakys, ai, nu čia, žinai, nu, pačiuožusios kalba dvi, žinai, vat, kažkas čia tokio. Bet ką iš tikrųjų realiai duoda, ta prasme, ką tau davė? Tai veda prie sąmoningumo. Ir tai veda prie to, kad tu pradedi girdėti save. Ir tu duodi savo poilsio, ir tu duodi savo laiko, ir duodi savo laiko pasižiūrėti pats į savo sielą, kas ten jie yra, kaip jai padėti, žinai. Čia, pavyzdžiui, tas pats kaip sustoti. Vat, pavyzdžiui, žmonės eina parūkyti per pietų pertrauką, ne? Realiai, ką jie daro, žinai? Duoda laiko savo. Kvėpavimo pratimus jie daro. Nes jie, supranti, jiegi kvėpuoja, jie taip nusiramina. Supranti, vat tas pats, žinai, kvėpavimo pratimus galima daryti be rūkimo. Pavyzdžiui, aš dabar, man su skrandžiu buvo problemas, aš mėgstantį parūkyti kokią cigaretę į dieną. Tai aš dabar kvėpuoju tiesiog privairą. Žinai, ir darau tos kvėpavimo pratimus. Realiai, fikia taip pat kaip cigaretė. Geriau. Geriau netgi. Sveikiau ir net mokto nereikia. Bet klausyk, pavyzdžiui, tu tai darai prieš COVID, ar ne? Pradėjai daryti, o kaip, pavyzdžiui, dabar yra tas testinumas, nes dažnai būna pradedam sportuoti, žinai, kažkas sveikai maitintis ir baigės tas įprotis. O kaip tau pavyksta išlaikyti kasdienybį, vat, pakvėpuoti, skirti laiko sau? Aš dabar nemoku tos disciplinos įvesti, kadangi aš žinau, kad pas nedaug svarbių reikalų, tai tada atrodo pakvėpuoti ar padaryti keletą asanų, atrodo nebe taip svarbu, kaip parduoti dar kažkiek suknelį, žinai, ir kad į mane toliau užsikurtų. Tai va, tame yra problema, bet aš, pavyzdžiui, dabar nuėjau į jogos mokytojų kursus. Dabar mokinuosi ten, tai jaukinuosi tą jogą, nes joga irgi jinai labai daug duoda. Į jogą irgi eina ir meditacijos būna, ir kvėpavimai, ir tos pačios asanos, tos pozos, jos irgi taip. Labai daug ką duoda žmogui. Kiekviena asana atsakinga už tam tikrą jausmą, už tą tikrą pojūtį. Jeigu tau kažko trūksta, tu, pavyzdžiui, gali padaryti seriją asanų ir gali atkurti tą jausmą, padovanoti tą jausmą savo kūnui, žinai, ar tau trūksta ten pasitikėjimo, ar ramybės, ten, ar dar kažko, tu visą šitą gali pasidovanoti pats savo, žinai. Tai vat, dabar tą jogą, žinai, užsiemu. Sportuoti aš visą laiką sportuoju, jau 12 metų sportuoju. Bet tu su asmeniniu treneriu, ar ne? Pastoviai. Tai realiai, kiek kartų per savaitę? Tris kartai, bet čia kaip dušas, žinai, čia negali to praleisti. Nu, tiesiog. Kaip reikia valgyti, taip reikia pasportuoti, būtinai, ne, ko gero tau pas. Būtinai, jo, tai va tas labai dalyk. Ir sportas irgi, jis labai labai padeda jausti stabiliai. Atrodo, kad čia tu, ačiū, čia dėl prisiuko darai. Nu, ne tik dėl psichologiškai turi, ne, omeny? Taip, visiškai gaminasi tie hormonai, kurie turi būti, žinai, ir atsiranda stiprybė vidinė, tu toks užtikrintas labiau, ir netgi toks, žinai, pasitikėjimo ir tokio, ir pasitenkinimo jausmas labai didelis nuo sporto. Tai va, tas yra irgi labai būtina. Aš dar skaičiau Instagram'e, nu, kadangi tave labai seku, pakalbėsime apie Instagram'ą daugiau, bet žiūriu, tu, žodžiu, kėlį istoriją, kad ir pas psichologai, ir pas koučeriai, ne. Ir iš tikrųjų, aš prieš kažkurį laiką bandžiau skaityti, ką reiškia vat, psichologas ir koučeris. Ir kažkaip sako, kad pas koučerį reikia eiti tada, kai žmogus jau pilnai prisiema atsakomybę už savo gyvenimą. Ir aš bet galvoju, tu lankius ir tą, gali pasakyti, kaip tau atrodo, koks yra skirtumas iš tikrųjų tarp tų psichologų ar koučerio? Aš manau, kad psichologas čia yra lengviausia forma, kokią tu gali savo padėti. Jinai tokia, netgi tokia nuvalkėta, aš sakyčiau, žinai. Taip. Ir aš dabar pas psichologą nuėjau tik dėl to, kad man, aš galbūt netgi iš šono tylinėjau, kaip čia iš mokslinės pusės dar galima padaryti. Nes aš mėgstu šamanus visokius, žinai, bet galvoju įdomu, o kaip va, specialiai apmokytas žmogus iš universiteto šitas problemas spręs. Ir žinok, irgi manau, kad psichologai irgi dabar, žinok, jie labai daug kalba to paties, ką ir meditacijos mokytojai, ką ir koučeriai. O ką tu bendro panašo. Pamatai tarp jų? Bendro? Kad psichologai ir šamanai, kaip sakai, kažką vat bendro kalba. Ir vienas, ir kitas, jie vis tiek studijuoja tavo tą vidų.
O vidinė būsena žmogus, nu jinai mažai kam įdomi. Nu gali būti tavo vyrui įdomi, tavo mamai. Nu, draugai geriausiai ir tiek. Nu ir tiek, jo. Bet irgi jie tave iš mandagumo gali paklausyti, žinai. Bet jisai, jam įdomi, o jam tai yra pagrindinė tema, tavo vidinis pasaulis. Tai lėliai, vat, jie taip ir daro. Koučeris ką dar daro? Koučeris, pavyzdžiui, yra siekis tave įkvėpti dar, ne? Kad tu motyvuoti, kad kažką daryk. Taip, taip, motyvuoti, įkvėpti, kad tu va, toks išeitum iš jo, žinai, norėdamas kažką pakeisti. Bet realiai, aš manau, kad koučeriai netgi labiau nori pasikeitimų, negu psichologai. Vat, nežinau, kiek aš turėjau psichologų, kaip ir labai panašus klausimai, ne? Bet sakau, man tai toks, tokie jie standartiški. Gal dar psichologai tinka, žinai, tiems, kurie netiki šamanais, va tada, o tik į mokslais, žinai. Taip. Bet realiai tai labai panašu, žino. Ok. Bet labai daug įvairių skirtingų praktikų. Vat kodėl tau tiek daug visko reikia? Nes aš labai mėgstu jaustis laimingai. Čia yra mano pagrindinis tikslas dabar, jau daug metų. Tiesiog jaustis laimingai. Atsikelti iš ryto ir būti laimingai. Ir būti patenkintai. Ir nezirsti, ir nekaltinti nieko, ir nelysti savo ten į dušę, ką aš ten neto padariau, žinai, paleisti praeitį, priimti pasikeitimus, žinai. Noriu tai daryti su malonumu, iš viso noriu mėgautis procesu. Dėl to, vat, man reikalingi ir tie žmonės, kad aš gal nenuičiau į savo tos baubus visokius, žinai, į savo kažkokias ten kančias. Nes labai lengvai įsijausti aukos vaidmenį, žinai, kai kažkas nesiseka. Tai tie žmonės taip, nu, kaip stabilizuoja, ne, tave gyvenime realiai. Ir toks, žinok, turi būti palaikymas ne vieną kartą nueiti, o ten kartą į savaitę turi eiti, ne, tai tu ten... Jie su tavim padirbėjo, tu toks švarus visas išėjai kaip iš dušo, po to per tą savaitę vėl prikabinai visokių prie savęs nesąmonių, visokių blogų minčių, nepasitikėjimų, ten barimų, ką aš ne taip, ir oras ne tas, ir vyras ne tas, ir aš ne tas, supranti, viską, po to vėl ateini, pas juos vėl tave išvalo, vėl švarutėlį. Tai va taip pat, žmonės šiaip, kurie daug pasiekė gyvenime, visai, kad turi kažką, kas jį veda į gerą. Kam gali įsikalbėti. Žinok, labai sutinku, aš einu pas psichologą galiu kelerius metus ir tai būna kartų, kur eini ir atrodo, neturiu ką papasakot. Nu, viskas yra labai gerai ir tas, ir tas, ir tu atini atsisėti ir galvoji, nu, vat, plemba vis tiek profesionalas. Kažką ištraukia, žinai, tai geresnė, tai blogesnė, bet iš tikrųjų kiekvieną kartą atrodo taip tingi gal kaip ir viskas gerai, bet reik. Tik tai, žinai, man toks jausmas susidaro, kad mes, aš, tu, ten dalis žmonių gyvena burbuliukė savo. Psichologai, čia šamanai, gal ne visi šamanai, bet vis tiek koučeriai. O vat pavyzdžiui, klausos dabar moteris ir sako, nu vat ta Viktorija be pigų kalbėti, tai čia vat lanko ir tą ir gali sau leisti. Aš tai jau neturiu laiko sau. Tai ką tu galvoji, čia yra daugiau nusistatymas toks vidinis, ar iš tikrųjų kartais galimybės mus riboja? Aš galvoju, kad visi ribojimai yra mūsų, nu, mūsų pačių. Nes, pavyzdžiui, aš negaliu suleisti psichologą, ne. Nu, aš labai labai daug dirbau, kad aš galėčiau suleisti daug psichologų. Nu, iš tikrųjų, ir trenerė, ir visa kita. Jūs ką galvojat, kad man mama padovanojo? Aš jau, kad ne. Aš iš viso išėjau iš namų, man tėvai nei galėjo padėti pinigais, nieko, nei palikti būtą, nei nupirkti mašiną, nieko aš negavau, žinokit. Va, mergytė pati viską turėjo padaryti. Nu tai, sušikau sveikatą darbe, bet galiu už tos pinigus naiti pasigydyti pas gerus žmonės. Jau kažkoks pliusas. O dėl laiko, tai taip, jūs turit spręsti pačias, kada tai. Aš tai darau jau senai į grafiką darbą. Va, tai yra darbo knygutė. Taip. Tai vienodai svarbus punktas klientė ir vienodai svarbus punktas psichologė arba masažas. Sportas, jeigu man sportas, tuo metu jokių susitikimų būti negali. Šventa, tiesiog tavo laikas tau. Čia yra sporto vieta. Ir neturėtų kitam aiškinti, kad tau sportas. Tu tiesiog, aš negaliu. Tuo metu. Aš užsiemęs, nes aš turiu svarbių reikalų. Tai vat, tam, kad užsiimti savim, čia būtini punktai. Supranti? Bet kiek daug moterų, ko gero, nesupranta. Žinai, aš, pažiūrėjau, galvoju, tu Instagram'e sulaukiu tokių žinučių, kad ai, tu Viktorija čia ir vėl čia save investuoji. Čia yra va to pagiežos, to pykčio iš mūsų tarkimo. Palaikymo, atvirkščiai, ne? Atvirkščiai, tik palaikymo, tu neįsivizduoji. Moteris man rašo, kad mokosi iš manęs mylėti save. O aš galvoju, mažutės, jeigu jūs žinotumėt, aš tik mokausi. Aš tik pradžioju to kelio, o jūs jau lygiuojatės ir jums jau atrodo, kad aš pavyzdys. Bet taip ir atrodo, žinok, iš tikrųjų. Bet jūs suprant, kad čia mano kelias, aš jį tiesiog einu ir kartais jį pafilmuoju. Aš nufilmuoju ten 5% mano gyvenimo, taip. Realiai, ką aš veikiu.
Nes aš labai aktyviai gyvenu ir aš tiesiog jums parodau, kad ir taip galima. Svarbiausia, sau leisti. Yra toks posakis, bet jisai rusiškai pasakysiu, nors dabar negalim rusiškai kalbėti, bet yra toks atak možna baila. Nu, žinai, tipo, kad tu padarai ir pato, o tai buvo galima? Taip. O galima per pietų pertrauką psichologonai? Taip. O galima ten nesumokėti už tą, ten nenusipirkti ten naujesnį šaldytuvą, bet išvažiuoti ir sėtis? Galima. Taip, galim. Viską galima, suprantat? Tarsi, jūs tik norų savo išgrininkit. Man dabar yra pagrindinė problema, aš negaliu išgrininti norų. Aš tave jau... Dėl to, kad tiek daug turi norų, taip, dėl to yra sunku. Dėl to, kad aš žiaugiu daug ką darau ir daug ką turiu. Ir aš jau, man jau ir galvoju, nu ką ta Viktorija dar norėtų. Vat. Ir aš būna su savim pasikalbu, žinai, yra, beje, labai svarbu savo vidinį vaiką dar išgirsti ir jį labai lepinti. Ir aš sakau, nu, Vikutė, nu ko tu dar ten norėtum? O jinai tokia sėdė, sakau, nežinau. Jau nežinau, taip, aš jau pavargau nuo tavo norų. Žinai. Nu, tikrai, pas tave daug ir norų, ir talentų, žinai, nu, tu daug kam esi gabi. Ir, pavyzdžiui, per COVID-ą tu irgi, man atrodo, tą Instagramą atradai. Ne Instagramą, o Instagramą taip pat ir jau. Facebook'o, tiulio vėjas paskyroje darai transliacijas, ar ne? Ten pardavinėjai savo, ne tik savo, ko gero, rūbus. Dabar iš viso aš ne savo rūbus. Aš taip yra. Kadangi labai labai daug moterų į mane lygiuojasi, tikrai daug. Jom patinka ir mano gyvenimo būdas, ir ta meilė savo, ir stilius. Ir manęs visą laiką klausdavo, o kur, iš kur šitas, o iš kur tas mėgstukas, iš kur tie batukai, iš kur, supranti, ir aš kai pradėjau su Instagramu net nedirbti, kai pradėjau tiesiog filmuoti savo gyvenimą, vat buvo per karantiną, turėjau daug laiko. Iki karantino beje išvis nenaudojau Instagramą. Vapšė, man neįdomu. Tiesiog per COVID, ne, per viskas COVID prasidėjo. Per COVID aš neturėjau ką veikti. Tai galvoju, pafilmuosiu, ką aš vyku. Žinai, tu negali su draugiam susitikti. Negali, tai čia pas tave ten keli tūkstančiai draugių. A, sveiko, žinai, einam gaminti visos, žinai, einam tą. Ir aš pradėjau rodyti, kaip aš gaminu, kaip aš darau. Ir pavyzdžiui, pai mane pradėjo kreiptis kitos į kiti butikai, kurie, oi, gal galit parodyti mūsų ten kostiumėlį? Pareklamuoti tiesiog, ne? Jo, ir man ten mokėdavo ten už reklamą arba rūbais, žinai, duodavo, vat, paprodykit. Ir taip supratau, kad jiems kažkaip gerai sekasi su manim, nes jie pato vėl atsinčia ir vėl atsinčia ir vėl šitai, vat. Ir tu vis populiarėjai, žinai, sekiai auga. Ir aš galvoju, nu šakės, nu, jeigu jom tai patinka, kaip aš rengiuosi, tai reikia parodyti, kaip aš rengiuosi. Ir tada mes pradėjom važinėti į Italiją su vyru. Ir aš tiesiog atrinku rūbus tokius, kur man patinka. Kaip aš pati renkčiu. Tau pačia, ar ne, kaip tu renktumės. Būtent, aš renku kaip savo spintą. Taip. Čia ne, aš iš viso, kai renku, aš negalvoju, kad čia parduotuvė, kad čia rimti reikalai, kažkokie, ne. Čia yra tiesiog rūbai, kuriuos aš norėčiau nešiot. Žinai, bet tiek aš savo nenusipirksiu, visokių skirtingų, žinai. Taip, taip, taip. O čia pas mane dar keli tūkstančiai moterų, kurios laukia, tai aš galiu pirkti ir tą. Aš gal ir tokių kailinukų nuoti, ir šitų, ir tokią suknelį, ir anokią, supranti. Ir aš pradėjau tada, ir tada sužinojau apie tą formatą, kad galima per laivą tai daryti. Ir pripažinkim, visi laivai tai yra tokie turgiški, labai žemo lygio. Ir realiai dauguma laivų žiūrėti tiesiog gėda, kaip būna svetima gėda, žinai. Žinok, aš tikrai porą laivų esu mačius ir netgi draugiams siunčiau, galvoju, dieve, nu čia tikrai yra tragedija. Čia yra svetima gėda. Labai svetima gėda, supranti, aš... nei pasiruošę. Jos peza, bilia ką, žinai. Bilia ką visiškai. Ir aš galvoju, geras, bet ką aš galiu padaryti šitą sferą? Aš esu profesionali dizainerė, kurią rengia per gyvenimą ten tūkstančius moterų, kuri puikiai turi skonį jausmą, kuri baigė dalės akademijas. Aš turiu iškalbą, aš turiu pozityvą ir vidinę energiją gerą. Aš galvoju, kiek aš žmogui galiu duoti. Nes tai gaudavo pavieniai žmonės, kurie atidavo į mano primatavimus. O čia galėjo visiems paskleisti. Taip, ir tos moterys, jos, nu ką, jos išteka vieną kartą gyvenime. Nu, arba dukra išteka irgi vieną kartą gyvenime, tą vakarinę suknelį. Taip. O jom aš patinku ir jos nori su manim daugiau, tikrai ne vieną kartą gyvenime. Gaminti Lietuvoje neapsimoka jau daug metų, aš jau pasakau. Tai galvoju, geras, radau išeiti, kaipgi mano tuos visus talentus perduoti moteriam, kurios ar neturi, žinai, didelių pajamų, ar neturi tų galimybę šventės, žinai, nu mažai kas tokias šventės didelis taip. Daro, kur reikėtų proginių suknelių ten už 1000 eurų. Ir galvoju, taigi mane seka ten 80 tūkstančių žmonių. Jos visos nuoja grožio. Ir kiekvieną dieną. O čia Viktorija, ta visą grožį parsiveža iš Italijos, ar ne, tos rūbus ir pardavinėja. Jeigu tu net negali įpirkti suknelės, tu pas nešalikėlį įpirksi. Negali šalikėlį apyrankę nusipirkti, supranti? Bet tau jau bus faina. Tu jau prie to prisidėsi, tu jau savo būsi gražesnė. Ir jau save labiau mylėsi, kad pažiūrėk. Bet, o kai suknė iš viso įsigyja, tai pat tu atsinčia nuotraukas, dėkoja.
Kaip jom viskas patiko ir tiko. Bet kaip tu moki, supranti, suderinti ir grožį, skleisti kito moterim, jos jaučiasi gražus ir tuo pačiu dar uždirbti pinigus. Nes aš, pavyzdžiui, galvoju, tarkim, Instagramas, ar ne, ar tai yra daugiau tau saviraiškos priemonė, ar patapo ir papildomų pajamų šaltinių. Kaip tu įvardintum tai? Instagramą tik saviraiška dabar, nes... O tai neėmė reklamą? Aš ėmiau per COVID-ą. Bet dabar, pavyzdžiui, man neapsimoka. Už reklamą aš negaliu paimti, kaip tie, kur ten turi 200 tūkstančių. Jo. Ten yra kelių šimtų reikalas tada, ne? Taip. Aš per tą laiką, kol aš investuosiu jiems tą laiką už keli šimtus, aš pas save tulefėjų padarysiu daugiau už tą patį laiką. Tiesiog mano laikas jau brangesnis, žinai, negu man siūlo. Arba ten, oi, kalnotės reklamą, mes atsiūsim jums batus. Nu, nereikia man tų batų, žinai. Ar ten, man, ar ten muilą, ar kremą, ar dar kokį. Nu, žinai, man nereikia tų daiktų. Pas mane, kai aš pradėjau tas reklamas daryti į mano namus, pradėjo siuntiniai tiesiog plūsti. Ir iki to, kad aš jų neatidarydavau po to. Tarsi viena dėžė, čia šitė, čia kvapai, čia batai, čia dar. Nereikia man tų dalykų. Man reikia iš viso namus, aš dabar kiekvieną savaitę kažką atiduodu iš savo namų, bet imti jau tikrai negaliu. Pasireklamuodžiai visi nori tavo paskiruoti, po čia barteriukas, nemokama reklamą, bet tokį batų turi. Bet ir pinigus irgi siūlo, bet, pavyzdžiui, jie nėra tokie, kad aš įvertinčiau tai kaip darbą. O dabar, kai aš nevertinu tai kaip darbą, aš negaliu tam skirti kokybiško laiko, žinai. Tai realiai mano Instagramas dabar tik tai saviraiška ir tiek, žinai. Nes aš jau jaučiu, kad moteris netgi priklauso nuo mano Instagram, jos laukia, netgi kai neįdedu, jos nori nuo ryto pažiūrėti, okay. Nes aš gaunu tiek žinučių, kad aš tiesiog moteris įkvėpiu, kad yra didžiausias įkvėpimas į mane žiūrėti ir kad jom dienos būna gedresnės, gražesnės, kai pamato mano stories. Fantastiškas čia tavo įvertinimas. Viktorija, kadangi to laiko vis tiek turim limituotą, aš noriu su tavim pakalbėti trumpai apie grožį. Tau yra 41 metai, ar ne? Ir iš tikrųjų, tu investuoji labai daug į save, tu atrodai puikiai. Ar esi sulaukus, pavyzdžiui, tokių komplimentų pasakymų, kad, na, kaip 41 metų moteris, tai atrodai labai gerai. Visada. Ar tave tai žeidžia šiaip toks pasakymas? Labai. Aš vieną netgi įdėjau, va, irgi galit iškirpti, ar ne? Mano viena ir story buvo, kad, nu, kodėl jūs man rašote mano metų? Kokiu aš, blėt, metų? Turėsime, kokie mano metai? Kiam vienas čia metai jau, tarsi man rašo, likti man 60 būtų, žinai. Oi, kaip gerai tau 60, bet atrodo ant kiam visai neblagai. Nu ne, aš puikiai žinau, kaip aš atrodo. Pažiūrėk, mano treneriai, ten masažai, visokios procedūros, kosmetologai, aš tam tikrai daug dėmesio ir pinigų tam yra. Bet būtent net dėmesys yra, daug laiko tam yra. Nu, tu sau skiri laiką, bet tiesiog galvoju, vat kaip tu jauties, kai moteris sako, vat kaip 41 metų, tai atrodai labai puikiai. Ką reiškia atrodai puikiai? Nu, ta prasme, tai žaidžia. Gal tiesiog užtenka pasakyti, kad atrodai labai gražiai. Bet jom neįdomu tada, supranti, nes labai faina kažką pastatyti į vietą. Nu, maždaug, nu, ko tu čia nesavo, maždaug tekstas yra toks. Ko tu čia nesavo vietoj? Tau kiekvien vieni, nusiramink. Ir būk kaip aš. No. Būk kaip visos. O tai pasižiūri save ir galvoji, o-o. Būk kaip visos. Va, mes dabar turim viršsvario, mes nesilankom pas kosmetologus, mes tipo visiškai dzin. Būk paprasta. Ir neišsikalinėk čia ir baig su savo procedūrom visus nervuoti. Nes tada ir mums reikėtų pasitempti. O mes nenorim pasitempti. Labai gerai pastebėjai. Labai čia geras pastebėjimas. Šiaip man, žinok, labai patinka, kaip tu atvirai kalbė apie grožį. Ir turiu minį ne tik, kad treneriai, dar kažkas. Aš skaičiu tavo vieną straipsnį ir tu taip atvirai pasakėjai. Žinai, tipo, kremukais aš netikiu, tikiu aš hialurono injekcijom botulinu. Ir galvoju, bet kas antra moteris, ko gero nuo tam tikro amžiaus, nežinau, 30 ar kiek, darosi tai. Vat kodėl tu apie tai kalbi taip atvirai? Nu, todėl, kad aš, kaip tiesmukiška galima pasakyti, taip. Aš mėgstu tiesą. Aš negaliu apsimetinėti niekada. Vat ir mano Instagramas irgi, pavyzdžiui, aš rodau tikrą gyvenimą. Nu, nekart nebuvo suvaidintas kažkoks nei filmukas, nei istorija, nei nuotrauka. Viskas yra taip, kaip yra iš tikrųjų. Ir jeigu mano krūtinė graži, nu, aš pasakyti, taip aš ją pasidariau. Nes po dviejų vaikų išsaugoti gražią krūtinę misija neįmanoma. Ir jeigu jūs galvojat, kad tai įmanoma, nu tai ne, čia yra akių dumimas. Arba kad, pavyzdžiui, mes sutinkam gražų princą ir gyvenam tobulai. Ne, mes sutinkam tiesiog vyrą. Tas vyras dažnai būna kaip meška, jis turi savo visokių instinktų ir su juo būna nepatogu gyventi. Ir jis gali pykti su tavim ir blogai elgtis gali ir taip toliau. Aš šitą irgi rodau. Žinai, aš rodau ir kaip mes su vyru pykstamės ir taip toliau. Ne vien gerą pusę. Ir taip pat su kremais.
Nu, neveikia kremai. Nu, netgi tie, kas, žinok, man kremų gamintojai tai pasako. Nu, apie ką mes kalbam? O ką sako? Kad neveikia? Kad neveikia. Sako, kremai. Mes galim įdėti kvapą fainą. Tai būl kvepia persikais. Nu, drėkina veidą. Nu, taip, drėkina, žinai. Nu, ir kas? Nu, tikrai jie nuo raukšlių jūsų neišgelbės. Gelbė kitos priemonės. Yra botulinas, kuris pakelia antakius, išlygina kaktą. Daug yra hialuronas, kuris yra užpildai, kur, pavyzdžiui, veidas jis smunka, važiuoja į apačią ir pas tą kosmetologą reikia lankytis ne kartą metuose, ten, žinai, ten 6-8 kartus į metus, kad tas veidas tiesiog nesmuktų žemyn, žinai. Ir aš tikrai žinau, kad aš dar darysiu ir plastinės operacijas, nu, kai ateis tam laikas, kol aš galiu tai su botoksu arba su hialuronu pristabdyti. Taip. Aš taip ir darysiu. O kiek laiko, nežinau, tai darai, leidėsite botuliną, hialuroną, kada čia Nuo kada pradėti, jo? Aš susipažinau su savo kosmetologą, kai man buvo 28, mes pradėjom nuo PRP, man atrodo, kur krauja tavo leidžia tiesiog. Taip, jo, tai mes pradėjom nuo tokių dalykų dar be jokios kaip chemijos, ane? Čia 28 man buvo. Bet žinok, aš 25, 26 jau mano veidas toks buvo pavargęs nuo to darbo krūvių ir nuo mano gyvenimo būdo. Kad reikia kažką daryti. Aš jau atrodžiau labai blogai. Kiekvienas žmogus prilydama, žinai, ką man sakė, du buvo variantai. Kokia tu pavargusi ir kaip tu sukūdai. Aš nebuvau sukūdus ne karto, bet mano veidas buvo toks, kad lygtai jisai buvo, žinai, suglebęs labai, ne? Taip, lygtai jisai sukūdo. Ir tu įsivaizduok, man jau 25-26 metų tai sakė kiekvieną dieną. Tai, pavyzdžiui, jeigu ne kosmetologai, jeigu ne tas darbas su savim, tai kaip aš atrodyčiau, tas pats su figūra. Jeigu aš nesportuočiau, aš žinok, mano figūra buvo daug blogesnė 25-26 metų, negu kai man dabar 40. Bet kažkaip labai daug moterų taip sako, kodėl čia taip yra, gal samžių matina tas noras rūpintis tiesiog savim. Tai čia investicijos į save, reiškia, jos daug metų sportavo, kad atgauti tokį kūną. Nes dažniausiai mes ten apie 30, ten nuo dviem kelių į 30, mes gimdom vaikus, mes mokomės, mes daromas karjerą, mums iki mūsų kūno dar dzin, ir iki mūsų norų dar dzin. O po to vieną dieną atsikeli ir žiūri, op, jo. Reikia kažką daryti. Jo, ir tada pradėti, nes mes užsiėmė kitai. Pavyzdžiui, kai buvo pas ne du maži vaikai, nu man buvo dzin, ar pas mane pilvas yra ar ne, ar mano kelnės elas, ar ten, žinai, ir taip toliau, nes aš mylėjau savo labai mažus vaikučius ir man labai buvo fainas su jais ir aš ten į tą veidrodį nelabai ir žiūrėjau. Bet aš skaičiau apie tavo krūtinės korekciją, kad tu laukiai netgi 13 metų. Tu kodėl taip ilgai? Nes aš norėjau trečio vaiko. Mano planas buvo 3 vaikai. Tai va, tai aš labai laukiau, kada mes tą vaiką jau darysim trečią. Ir dėl to nes neapsimoka daryti operaciją, po to vėl gimdyti, nes neštumas vėl deformuoja tavo kūną, vėl keičiasi krūtinė, to vėl reikia daryti operaciją. Kam? Taip, taip. Tai tada geriau tai daryti jau po visų vaikų. Ok. Gerai. Dar pakalbėti labai noriu apie tavo vyrą. Bet dėl to, kad, žinai, kiek aš matau storiuose, jūs visą laiką leidžiat kartu. Atrodo, kad dirbat kartu, atostogaujat kartu, mergaitės irgi kartu auginot. A čia jūsų yra idealus tas modelis, va, leisti visą laiką kartu? Nežinau, ar jis idealus, nes dirbti kartu tai iš tikrųjų labai sunku ir mes dėl to vos neišsiskyrėm prieš keletą metų, nes mes, kai pradėjom dirbti, supranti, visus rūpešius ir visos problemų sprendimas, tada pasistovėm visą parą ir asociuojasi tik su vienu žmogum, su juo. Ir atrodo, kad visos problemos yra jisai. Nes problemos darbe atkeliauja problemas namie. Visur, absoliučiai, prieš miegą. Išryjo to pačio ir taip toliau. Ir mes vis laiką su jo barėmės, aiškinomės, žinai. Ir, pavyzdžiui, aš mačiau jame problemas, jisai manyje tada mato, nors iš tikrųjų tai yra apie darbą, žinai. Taip. Tai man, pavyzdžiui, labai patiko, kai mes, nes pas mus buvo tokia būsina, kad mes vos neišsiskyrėm jau. Realiai, aš jau galvoju, kad mes išsiskirsim visam laikui ir jau kaip ir priėmėm tokį sprendimą, netgi kad jau nebegalim būti kartu. Ir tada jisai išėjo į kitą darbą dirbti. Ir galiu pasakyti, kad man tai labai patiko. Man labai patiko, kad jisai tiesiog išeidavo ryte ir grįždavo vakare. Ir mes turėjom du savo atskirus gyvenimus, galėjom papasakoti, kas pas mane, kas pas jį, buvo labai įdomu, labai faina. Nebeliko tų problemų, ne, kurios persiūkė darbe. Mm-hmm. Bet tu prieš tai minėjai čia, kad 3 metus padirbo jisai taip atskirai ir po to vis tiek pas tave sugrįžo dirbti, nes tiesiog labai gera kartu su tavimi tai daryta, ne?
Taip, nes su manim labai įdomu, nes pas ne visokie projektai, nauji kažkokie norai, kelionės, netgi kelionės darbo reikalais, ten ir į tą Italiją, kaip mes pradėjome važinėti, nes jisai ir grįžo grinai su tuo projektu, kad mes vešim drabužius iš Italijos ir darysim laivus. Jisai grįžo ne šiaip iš to darbo, jau žinodamas, kaip jisai gali dirbti su manim kartu kitaip, kad būtų kitas jau darbas, ne toks kaip buvo, žinai, o jau pasikeistų, kad jisai turėtų ten savo misiją, aš savo, kad rolės būtų paskirtytos, tai mes labai gerai su juo tai aptarėm. Nes kartu mes galim žymiai daugiau. Ir aš su juo, ir jisai su manim. Atskirai mes jau galim mažiau. Bet aišku, kai kartu tai reikia labai labai daug kalbėtis, labai daug nuraminti, labai daug savo ego kažkaip nuslopinti, žinai, išmokti, rasti kažkokius sprendimus. Asmeniškai nepriimti tiesiog ar ne, jeigu tarkim kažką pasako, tau kaip kolegiai galigi pasakyti, vis tiek jūs dirbat kartu. Bet kas pasikeitė Viktorija nuo tų prieito karto, kai jūs dirbot kartu, čia tikrai tas galbūt branda tie, kažkokia išmokot pamokas ir, nežinau, nebekartotų klaidų. Iš dalies mes išmokom, bet klaidos tos pačios grįžta, bet tu jau kitas žmogus, tu jau gali apie tai kalbėtis. Tu net žinai taip, pažiūrėjau, anksčiau ten galima buvo išsiliekti, Anete. Dabar tu supranti, kad išsiliekti iš viso negalima, čia neišeitis. O tu kaip daro, tiesiog kaip susėdat ir normaliai pasikalbat, ne? Ir labai ramiai, kuo ramesniu tonu. Netgi kai tave įžeidė žmogus, tu vis tiek ateini ir jam ramiai pasakyti, žinai, va dabar tavo tokie ir tokie žodžiai, jie mane pažemina, arba jie mane įžeidė. Nu ir kalbame, jisai sako, o tavo žodžiai, o tavo ir toliau, žinai. Bet taip ramiai, mano šiaip Vitalijos yra tokio, pas jį su emocijom, tai yra nu kažkoks ten. Merkurijus. Ta prasme, tai blogai, ne? Tai jam reikėtų per šamanus, psichologus, nu jam labai, kaip tu darai. Taip, jam aš jį vis siunčiu, vis niekaip nepavyksta, bet jam netgi, mes kaip buvom Balyje, mes buvom pas chiromantą, pas ta, kur Julia Roberts buvo filme, tai mes, tai jis dabar jau negyvas, bet jo sūnus priėma. O ką pasakė Vitalija? Jisai tą ir pasakė iš karto. Sako, tau reikia ramiai ir išmokti ją gerbti ir su ją gražiai kalbėtis, sako. Ir jeigu tau yra nervai, eik pakvėpok ir tik tada grįžk ir kalbėk. Vat jisai, vat, jo nepažinodamas ir manęs iš karto pasakė esminę jo problemą, kad jisai kaip degtukas, kaip ferverkai, supranti. Ištaškys viską, žinai, ir po to, žinai, visiems nuo to blogai. Tai vat jam reikia valdytis labai, pavyzdžiui. Šiaip, žinai, aš tavo Facebooką žiūrėjau ir man labai patiko vienas sveikinimas. Nu kaip, sveikinai vyrą su gimtadieniu ir parašiai, negaliu pasakyti, kad tu idealas, bet geresnio matyti neteko. Ir aš galvoju, gal čia ir yra iš tikrųjų paslaptis, kad priimti kitą žmogų netobulą. Kaip tu galvoji? Čia pagrindinis dalykas ir ne tik žmogų, bet ir pasaulį. Absoliučiai viską priimti netobulą. Nu, mūsų šalis, pavyzdžiui, nepatinka. Man nepatinka, kad tie parkingus naikina, medžius naikina, kad negalima į senamestį įvažiuoti, kad dabar dviračių takai vietoj parkingų ir pas mūsų 8 mėnesį negali su dviračiu važiuoti, nes žiema ir lyja. Bet nu reikia priimti šalį, kaip jinai yra, supranti. Tas pats su vyru, ne, ko gero priimti. Tas pats su vyru, irgi tai sunku, žiūrė sunku. Vidinis tas balsas sako, nu vis tiek, jie daro blogai, aš nesutinku, šikniai jie, šikniai, nu bet ką padarysi, reikia su jais išmokti gyventi. Ir bet... vyras irgi turi labai blogų, pat pažiūrėjau, visi sako, kaip to pasisekė su vyru, to pusilčių su lovo ne. Taip, kiekvieną dieną ar tu keli viską istoriją ir galvoju, kaip taip gali būti, kad toks vyras gali egzistuoti. Kaip tu išmokai? Jeigu aš įkelčiau, kaip būna jo tos tie ferverkai, ir kai jisai man tiesiog, mano smegenys su šaukšteliu išvalgo, supranti, per valandą, ir nesutinka, ir dar jisai nori būti teisus. Ašgi nerodau, nu, tokių dalykų. Tai va tas pats, kur tu koncentruoji savo žvilgsnį. Aš koncentruoju savo žvilgsnį jo geras savybės. Jisai padaro kažką, aš jį pagėliu. Jisai galvo, o, aiškia, čia gerai varau. Jisai vėl tą kartoja gerą, vėl kartoja, žinai. Nu, reikia išmokti nebarti vyro, o daugiau, žinai, pasakyti, koks tu fainas, žinai, kad tu padarėjai tą ir tą. Nu, vat, jisai pusryčius atnešė, po to padėklą paliko virtuviai visai parai. Nu, kur ten jau musės skraido, ne? Virš maisto likučių. Ką tu pamatysi? Kad paliko indus ar kad lovą atnešė? Vat tu rinkis. Nu jo, čia viskas priklauso nuo požiūrį iš tikrųjų, ne? Taip. Aš rinkčiaus, kad ko gero, kad atnešai lovą, va čia yra pagrindinis dalykas, ne? Bet daug kas sakytų, bet tai palauktų. Palauk, o po 10 kartą? Nu jo, ko gero, kad jo, tai likučius palikai, ne? Ta prasme, kodėl čia mūsų skraido, kad tu išmes negalėjai papusinčių ir tą padėklą, kas čia yra dabar, žinai, tu taip sakai. 99% moterų pamatytų po to tą padėklą virtuvį, nu tikrai. Tai tu darai taip, tiesiog priemi pusryčius, labai skaniai pavalgai ir ne, ir po to tą visą betvarkę pati susitvarkai.
Nu, mes taip varijuojam, žinai, arba ten pusę sutvarkau, arba ten dar kažką, arba palieku, kad jisai pasimokytų, kad reikia išimti, aš improvizuoju. Šiaip, žinok, vat kaip tik pakalbėjote apie tas pusryčius, apie nevalytus stalus ir pagalvoju, kai tu tiek daug laiko skiri, tarkim, savo ar ne, ir darbui, tau lieko kažkiek laiko buičiai? Oi, sunkus klausimas. Iš tikrųjų, pas mane tvarko namus tiek, kiek mano vat vaikų yra ten, 18 metų. Nes tiesiog buvo toks pasirinkimas. Arba aš tvarkau namus, arba aš tvarkau savo gyvenimą. O gyvenimą norėjau labiau sutvarkyti. Pas nebuvo tikslu. Norėjau būti drabužių dizainerė, norėjau būti tikrai pripažinta, netulėti, kaip aš pamenu, sakiau, siuvyklą Fabijoniškiuose, žinai. Norėjau daugiau. Ir dar vaikai buvo maži, žinai. Nu ką aš galėčiau spėti? Aš tada likčiau namuose. Reikia rinktis, žinok. Kartais geriau eiti į darbą ir užsidirbti atlyginimą aukliai, bet tu auksi. Negu taupysi ant savęs ir 5 metus prasidėsi su pampersais ir po to, kai tu išeisi, kai tavo vaikai į darželiais, tu niekam nebusi reikalinga. Nes kokia tavo darbo patirtis? Pampersai ir košė. Ir kas tu? Ar tu pamini? Aš kažkada baigiau ekonominį. A ne? O ką tu darėjai po to? Ne, nieko. Ne, diplomas guli. Nu ir viskas. Ir žinai, gali tą diplomą kartu su pampersais. Kažkur padėti į stalčiuką ir viskas, ir daugiau nieko nebus. Tai aš pasirinkau, aš žinojau, kad aš noriu vis dėlto būti moteris savarankiška, daug pasiekti nori gyvenime, ir aš nusprendžiau, kad pavyzdžiui, darbas, sportas ir kiti dalykai, jie visiog reikalavė mano to dėmesio, ir kad kitas žmogus geriau ateis ir sutvarkys namus, o aš per tą laiką galėsiu užsidirbti tam. Ir viskas yra liuks labai su tuo. Kiekvienas pasirinkimą turi. Kalbant apie tavo šeima, dukras, kokia tu esi mama? Dieve mano, manau, kad bloga, bet jos sako, kad gera. Aš žinai, kom bloga. Aš nesu ta griežta, kuri ten išmokino mokytis. O kodėl aš nemoku? Nes ir manęs neišmokino, kaip mokytis. Mano mama irgi negalėjo man kažkaip perduoti tą žinias, kaip gerai mokytis mokykloje. Ten, žinai, ir kad prižiūrėti, ten, žinai, lėkti ir taip toliau. Tai vat kas blogai, neišmokinau vaikų mokytis. Bet ir pati aš nebuvau gera mokykla. Aš mokyklą tai baigiau su blogais pažymiais. Blogiau negu vidutiniškai, aš manau. Tai nieko nereiškia. Bet aš žinojau, kad aš noriu stoti į dailės akademiją. Aš sužinojau, ko reikia, kad įstoti, kokiu balu. Aš baigiau 2 dailės mokyklas, beje, kad įstoti. Tik tai blogai buvo ten chemija, fizika, matematika, visa kita, tai buvo labai blogai. Bet ką reikia, tai aš viską pasidariau ir aš įstojau. Grįžtant prie mergaičių, dukrų, tai jo sakytų, kad Viktorija yra labai gera mūsų mama, ne? O kodėl? Vat, kas labiausiai patinka tavyje, kaip mamoje? Gal, žinai, duodi tu laisvės galbūt? Jo, labai aš daug. Manau dėl laisvės, dėl to, kad neknisu proto, dėl to, kad nebaru šiaip dėl visokių nieknikių ir dėl to, kad leidžiu jom tiesiog pasirinkti, kas jom svarbu. Eksperimentuoti, pavyzdžiui, man dar atrodo, nes plaukai, tai žinok, ten skirtingų spalvų. Tai jo, jos norėtų dar daugiau. Jos norėtų ten dar visokio piercingo į veidą, kur aš nenoriu. Tai pavyzdžiui, mano jėvutė va, kai sukako 18, mes jai padovanojom tatuiruotę pirmą, nes nenorėjau tatuiruotės. Ir aš turiu tatuiruotę, vyras turi tatuiruotę, žinai, jinai sako, noriu, tai ką, aš jai leisiu vienai kažkur ten ieškoti, kur daro tas tatuiruotės nelegaliai, kaip jinai dalyvauja, sakau, mažutė, palauk, 18 metų bus, mes tu nueisim kartu. Ir mes nuėjom padarėme į tą tatuiruotę, žinai. Jo, plaukai pas mus visų spalvų buvo, kiek įmanoma, mokosi nelabai jos gerai. Aš netgi, nu, čia mama pripažįsta, ne? Nu taip, nu ką padarysi? O nu, ir aš nepavyzdys, žinai, buvau. Nu, žinai, sako, vaikus reikia tiesiog mylėti. Jie tiesiog turi būti mylimi. Mylėti ir palaikyti. O žinai, reikalauti, kad būtų teisininkai arba gydytoja. Aš tiek mačiau tokių nelaimingų teisininkų ir gydytojų, kur sako, dieve, nekenčiu šito darbo, kodėl tėvai privertė mane čia žengti. Arba rinkis šitą berniuką, va tas tavo durnius yra, bet va tas labai protingas. Ir o su to berniuku tai jai gyventi. Supranti, tai kiekviena turi, čia yra jų pamokas, čia yra jų gyvenimas, aš su pagarba tai žiūriu, jeigu reikia, aš tave apkabinsiu, jeigu reikia, duosiu pinigų, jeigu reikia, gyvenk šituose namuose, kiek tu reikia, aš tave myliu, palaikau, bet čia yra tavo kelias. Duodi laisvę pasirinkti tiesiog, iš tikrųjų, man atrodo, kiekvienas vaikas to labiausiai nori, žinok, iš mamos ar tėčio. Palaikymo. Labai sunku, nes tėvai galvo, kad jie žino geriausiai. Nu taip. Tai labai sunku susilaikyti ir nemokyti. Amžius ir žinojimas nieko kartais neturi bendro, ne, va tai būna.
Gerai, Viktorija, dar norėčiau paklausti apie tavo gimtadienį. Aš skaičiau ir niekaip nesuprantu. Tavo gimtadienis yra rugpjūčio 15 dieną. Bet tu šventi praėjus mėnesiui rugsėjo 15 dieną. Nu, kas čia dabar per nesąmonė? Nesąmonė tokia, kad aš nuo vaikystės nemėgstu gimtadienį, nes aš rugpjūčio 15 niekada negalėjau prisikviesti draugų, nes visi buvo prie jūros, arba kaime, arba dar kažkur. Niekada rugpjūčio 15 nebuvo žmonių mieste. Ir tas vaikas visai kalikdavo be normalių gimtadienių, supranti? Nu, negalėjai pakviesti kaip kitos 8 mergaitės. Nėra draugų tiesiog. Nėra draugų. Tai dėl to aš pradėjau labai liūdėti per gimtadienis, kad jų nėra. O kai aš paaugau, tuo labiau, žinai, aš antiek, žinai, aš draugystėm realiai labai mažai laiko skiriu. Ir kuo daugiau, kuo toliau, tuo mažiau pas mane yra draugų. Ir man ta atsakomybė, kai tau, pavyzdžiui, turi, vat visi, ir man šiaip nepatinka, žinai, toks blefas, toks kičas, kai tavo gimtadienis ir visi tave privalo pasveikinti ir kokią nors nesąmonę palinkėti. Bet tai net nėra, tie pokalbiai yra tokie šabloniniai ir tie palinkėjimai yra tokie niekiniai. Nu, čia yra standartiškai, supranti, kam patinka tos standartiškos sveikinimo frazės? Man ne. Man, pavyzdžiui, daug labiau patinka, kai draugė tiesiog, bet mes geriam kavą ir jis sako, o žinai, vat, man patinka ten tavo tokia savybė. Jis man pasako kažkas staiga. Bet ne gimtadienio proga, ne dėl to, kad reikia, dėl to, kad aš dabar norėjau. Taip, ir man tai yra daug brangiau, negu jinai per gimtadienį man kažkokį tekstą 10 puslapių, žinai, perskaitys. Va tiesiog, man patinka tiesiog laikas, kaip ir dėl šventės pačios, ne, dėl to stalo ir taip toliau. Man patinka nueiti tiesiog į gerą vakarienę. Vat šiandien mes tuim užrašysim podcastą, mes taip važiuosim pavakariniausim su vyru dviese. Man čia bus fainas įvykis. O ne tai, kad tu priverstinai va rugpjūčio 15, dabar visi eis pas mane valgyti, žinai, ir kažką kalbėti. Nu, man dirbtinumas yra tame. Dėl to, kai būna jau rugsėjo 15, aš jau galiu pažvengti ir padaryti šitą gimtadienį su humoru. Atsipalaidavo, kad... žinai, be jokių filosofinių apmąstymų. Tiesiog kaip tu nori, ne? Tiesiog vat, pasidėti su draugais labai fainai, ten išsikepti šašlo, nueiti pasimaudyti kubelę ir negalvoti, kad čia taip atsakinga, aš dabar čia gimtadienį darau. Nerealiai. Nu super. Klausyk, turiu dar porą tų klausimų. Tokių paprasti klausimai, tiesiog tu gali atsakyti arba vienu žodžiu, arba truputėlį ilgiau, kaip tu nori. Gerai, pavarijuojam. Mėgstamiausia tavo miegojimo poza. Mėgstamiausia, kai aš ant šono atsigulu, kaip kūdikis. Taip. Ir tada vyras iš nugaros mane taip apkabina ir mes tokiais šaukšteliais. Šaukšteliais. Man labai patinka ir šaukštelis. Šaukštelis tai yra, kada tu jautiesi tokia mylima, reikalinga ir kad tave taip saugo ir taip jauku, truput kaip pas mamą, kaip pas mamą pilvukė. Mes su tom lygiai tą patį darom vakarę atsigūdami lovę, sakau, gal galima šaukštelį, nes labai jauku. Liuks, būtinis darbas, kurio labiausiai nemėgsti. Visi. Dėl to turi namų tvarkytoje. Nu, tarsi, plauti grindis, dulkės ten, indai. Ne, tarsi, net čia yra. Ne, aš geriau eisiu paveikslą, nutapysiu, kuris kainuos daug daugiau, negu, žinai, negu tas laikas, kurį aš išnaudosiu. Faktas. Dažniausiai kartojamas žodis arba frazė. Tavo. Turi tokią? Aš turiu vieną frazę, kuri mane palaiko. Viskas, kas nutinka, tik gera. Čia yra pasitikėjimas visata, nes tau siunčia, žinai, žmogus gauni ne tai, ką nori, o tai, ką reikia. Tu, pavyzdžiui, negavai kažko ir tu žiūri į pergyvenį. Arba iš tavęs atima kažką. Ar žmogų, ar veiklą, ir tu labai pergyveni. Bet tu nežinai, kad už to bus dar didesnė dovana. Kiekvieną kartą, kai kažką prandi, tu gausi daugiau ir geresnio. Tai va tas pasitikėjimas, viskas, kas atsitinka, tas gera. Liuks, gaminti maistą ar jį užsisakyti? Aš labai mėgstu gaminti, bet kai aš dirbu per du darbus, tai tiesiog jau neįmanoma. Šiaip aš dievinu gaminti. Aš per karantiną gaminau keletą kartų per dieną. Dariau stovės. Aš patie, tavo ordiną reikėtų uždėti. Man, ne, aš labai, man čia labai faina buvo, žinok, aš tiek patiekalų visokių idėjų, kaip moterim patiko, kas su manim gamino. Man čia yra kūryba, gaminimas yra kūryba, bet tam turiu turėti kokybiško laiko, o ne tik, kad tau 20 minučių iki susitikimo ar tu kažką pagaminti. Tai jeigu laiko, tarkim, netrūksta, vis tiek rinktumės daugiau gaminti pati, negu kad užsisakyta, ne? Jeigu aš skirčiau ten sąmoningą laiką, aš pati norėčiau gaminti, bet dabar tenka valgyti visur, kur tik gamina. Gerai, jaunystė ar branda? Nu čia kaip jau pažvelgsi pati. Čia labai sunkus dalykas, nes mes jo pasirinkti negalime. Su mumis nutinka ir jaunystė, ir branda. Ir man labai sunku pripažinti, kad ta branda ateina ir į mano daržą, pavyzdžiui.
Man labai sunku pripažinti, kad aš irgi turėsiu pasenti. Bet sako, senatvė yra geresnė alternatyva mirčiai. Nu ir vis tiek, jeigu tu čia nori likti, tu turėsi pasenti. O realiai, man nepatinka, kas mūsų šalyje yra tokia nepagarba pagyvenusiam žmogui. Ir pač moterim. Moteris pas mus nuo 40, jos yra nurašytos. Jos gauna ir mažiau darbo pasiūlymų, ir mažiau vyro dėmesio. O žinok, visos moteris, kurios pas mane apie 50 metų būna nuotakos, visos yra, žinai, kur iš Anglijos, Norvegijos ir taip toliau. Nes ten visai kitokie amžiaus standartai. Jos ten išteka ir laimingai, ir su gražiausiam suknelėm, ir jos ten atranda kitus darbus. Pas mūsų šaliai yra nepagarba, va tai brandai. Čia yra ne kokybės ženklas, kaip turėtų būti. O atvirkščiai, žinai, toks paniekinamas dalykas. Tai va tas labai skaudina, iš tikrųjų. Koks vyro poelgis labiausiai tave erzina? Dėl to, kad palieka tą betvarkę, gamintamas pusryčius ar būtų ne, kai jisai labai pradeda prieštarauti ir labai pradeda su manim ginčiotis. Nes moterį geriau pasakyti taip brangioji ir vis tiek gali daryti, ką nori, bet pasakyk tik taip, kad tu sutinki. Kaip tu sako, vyras nori būti laimingas ar teisus? Visada šitą sakau, kad jo, tu nori būti laimingas ar teisus. Tik jam būna tokie etapai, kai jisai labai nori būti teisus, va tada tai yra nepakenčiamas. Vitalio, geriau būk laimingas. Ir dar pasudys klausimas, mėgstamiausia tavo dienos dalis. Aš galvoju, tuoj, čia ilgai bus galvojimas. Man visada patikdavo rytas labai, nes iš ryto tu atsikeli ir čia kaip naują gyvenimą pradėti. Va tiesiog tokia, žinai, tai nauja fainai, pradžia, nauja startas. Jo, ir tai fainai iš tokios jaukios lovos, ten po truputį, krapštaisi. Labai mėgstu tą, aš iš lovos labai ilgai krapštausi, apie 5 minučių, kol aš lipsiu. Gal ką daryti, reikia atsibūsti karalieniai. Queen victory. Gerai, gal vis dėlto, žinok, ne paskutinės, nes norėčiau paklausti tavęs, bet ko tu palinkėtum pati sau? Koks būtų tavo palinkėjimas? Matai, dabar, pavyzdžiui, čia toks svarbus klausimas, iš tikrųjų reikia pagalvoti. Aš dabar jaučiu, kad manie vyksta labai didelė transformacija. Aš netgi galvoju, va tu mane kviesi, įdomu, kas ateis. Ta Viktorija, kur buvo, ar ta, kur dar bus, žinai, nes aš tokiam tarpsnė, aš nelabai žinau, kur aš linkainu, bet jaučiu labai didelį pasikeitimą. Ir aš labai norėčiau atrasti naujas prasmes, nes aš turėjau labai daug užduočių, kurias įvykdžiau iki savo šito amžiaus. Labai labai daug, jų yra begalė. Ir šeima, ir karjera, ir namai. Nu, aš viską padariau, kas buvo pagal planą. O naujų punktų pas mane neatsiranda. Ir jau keletą metų. Ir taip nervuoja, žino. Rimtai, bet tu sakei, tiesiog tu nori būti labai laiminga. Tai va, bet čia irgi, čia, kaip sakau, žiūrėti į jūrą, tai nėra profesija, žinai. Norisi kažkokio vis tiek turėti realizuot tikslą. Save. Aš noriu dar tikslų kažkokių ir dar prasmiau. Vat kol kas nerandu. Bet Viktorija, aš labai norėčiau tau palinkėti tikslų, vizijų, kad viskas pavyktų, kad sektųsi ir iš tikrųjų labai esi įkvepianti moteris. Esi kreizė, ta labai gerąją prasme, bet iš tikrųjų labai įkvepi. Tai labai dėkoju, kad tu atvažiavai šiandien pas mane į svečius. Linkiu tau gero vakaro, gero laiko, tikiuosi, kad pasimatysi dar ne kartą, nes bent jau suknelio kokią vieną kartą pas Tiulio Fėją pasidaryti norėčiau. Tai ačiū labai tau. Ir tau, ačiū, tikiuosi pagrindinės suknelės. Nu, aš 5.